Labas, čia Iron Vytas ir vėl susipažįstame su Northpace išmaniųjų erdvių kaimynais. Šiandien pamatysit, kaip išskirtinai įsikūrusi yra Street Food Factory kavinė, būtent išmaniosiuose Northpace patalpose. Tai einam susipažinsime su jais. Street Food Factory. Ar jūs galėjote tik tai pagalvoti, kad Northpace išmaniosiuose erdvėse, tokiuose boksuose galima padaryti tokį grožį ir tokį skanų maistą? Einam pasižiūrėsim, kaip įsikūrė chebra. Boksas. Taip padarytas, atrodo, aukščiausio lygio kaviniai kažkur tai esant. Neslėpsiu, man labai patinka toks dizainas, juodas, su salotiniais elementais, ryškiai žalios. Esu ne kartą čia valgęs, labai skanu. Tai pakalbėkime su chebra, kaip čia sugalvoja įsikurti. Nu, dizainas labai išskirtinis. Aš atsimenu pirmą kartą, kaip atėjau čia, tai mane labai nustebino, kad iš bokso, kur atrodo, nu, chebra, kas čia, garažas gali būti, mašinas taisyti. Jūs padarėt tokio dizaino kavinę. Kaip iš vis kilo mintis, kad būtent įsikurti Northpace patalpose? Nu, visų pirma, tai yra nestandartinės pačios patalpos, tai nes visur yra restoranai senamiestyje, kažkur daromas, atidaromas, kavinės su terasa ir taip toliau. Mes nusprendėm, kad vis tiek daug žmonių nebenori važiuoti į miestą, nori kažkur arba savo rajone pasidėti, arba toliau nuo centro, kur mažiau žmonių. Tai dėl to buvo nuspręsta pasirinkti būtent Northpace, nes iš išorės tai atrodo kaip garažai, kaip ir sakot, o viduje tai yra vis tiek kas kita. Pats interjeras yra kitoks, yra gan įdomus tikrai, yra nestandartinis ir kai atidarai vartus, žmonės vis tiek nustebinti yra. Tai aš vienareikšmiai, aš pats pirmą kartą atėjęs, jau prieš gerus pusę metų turbūt, atėjau, sakau, oho. Ir vėlgi, čia yra sugriaunamas mitas, kad būtent Northpace patalpose gali būti tik tai kažkas garažai, ten mašinų taisimas, tepalų keitimas ir taip toliau. Jūs įrodėt, kad čia gali būti puikiausia vieta tikrai ateiti su šeima pavalgyti, nes nekartą mačiau, kad šeimom atvažiuoja būtent pas jūs. Tai pas jūs atvažiuoja būtent šeimom prisižiūrėję kažkur tai internete, kad jūs čia įsikūrė ir, kaip sakei, šalia aplinkelio, patogioj vietoje atvažiuot pavalgyti, kad nelįsti į miestą, ne? Taip. Vis tiek žiūri, pamato per Instagramą, pagrindę per nuotrauką sudomina pats interjeras dauguma žmonių, dėl to atvažiuoja. Antras dalykas, tai vis tiek skanus maistas, yra kainos žemesnės nei senamiesty, tai irgi svarbu yra žmonėms. O jūs galit kainas pasiūlyti geresnės, nes nuomos kaina geresnė? Taip. Supratau. O išsinešimui daug pas jūs, nes aš čia esu irgi jūsų kaimynas ir tikrai matau, kad pas jūs labai daug atvažiuoja kurjerių. Tai jūs turbūt ir nemažą dalį ir išsivežimui gaminat. Pagrindė, aišku, vis tiek žmonės atvažiuoja pavalgyti vietą, nes žmonės nori pasėdėti kavinėje, nebenori sėdėti namuose. Aišku, didžiausia dalis tai yra vietoje, bet taip pat ir per Boltą pristatom išvežimo maistas važiuoja. O kiek jūs laiko jau įsikūrė čia? Mes atsidarėm vasario vidury, tai biški daugiau nei pusę metų. Ir esat patenkinti tiek lokacija, tiek visa infrastruktūra? Aišku, turim parkingą gerą, žmonės turi kur pasistatyti vietą, nes senamiesty irgi ir tai yra nepatogu. Reikia mokėti už parkingą, mėlyną zoną, privažiuoti yra gan sunku. Nuo aplinkelio nuvažiuoja minutę, iš karto tu čia vietoje. Mašina turi kur pasistatyti, gali atsisėsti terasui, gali atsisėsti viduje, kaip nori. Ir kaip mačiau, jūs turit ne vieną boksą. Vienas boksas yra grinai jau kavinė padaryta, o kitas boksas jūs jau ten laikot kaip sandėlį, kur produktus laikyt, kur šaldytuvą ir visa kita. Ir kaip jums ta automatizuota sistema? Patogumą duoda kažkokį, kai atvažiuoja tiekėjai, jeigu kažko tai nėra atrakintų? Taip, patogumą duoda, aišku, atvažiuoja tiekėjas, pavyzdžiui, nėra nieko restorane, ten atvažiuoja, gali 7 atvežti produktus. Mes atidarom duris arba atidarom vartus, žmogus palieka viską viduje, išvažiuoja.
ateina darbuotojai, jau visus prekės yra vietoj, pasiema įsineša į virtuvę arba į sandėlį. O nebuvo baisu, kad, pavyzdžiui, atidarysim ir dar ką nors išsiveš? Ne, kažkaip vis tiek mes turim galimybę, mes ir viduje pasistatėm kameras, ta prasme viskas suderinam, viskas yra gan lengva. Išoriai kameras. Taip, išoriai turim kameras, tai saugumas vis tiek yra garantuotas mums. O rekomenduotumėt kitiem, pavyzdžiui, užsiema kažkokia veikla, nebūtinai restorano veikla, ten galbūt mes kalbėjom ir su kaimynais, kurie YouTube kanalą turi, kurie turi autoservisą, kurie turi tiesiog internetinę prekybą ir kokius matai pliusus ir kaip tu rekomenduotum būtent Nordspace erdvės? Pagrindė tai vis tiek yra patogumas. Tu matai taip pat, kas liečia ir elektros ir vandens tos skaitliukus, tu visada jos matai, žinai, kokios yra tavo sąnaudos, tu gali stebėti savo patalpas, gali stebėti, kas, pavyzdžiui, atidarė vartus, kas užėjo, nes yra visa ta istorija. Tu gali prižiūrėti savo teritoriją, atvažiuoji prie tavo vartų, per kamerą pamatai, pavyzdžiui, kaip ir kaimynai, žinau, kas gamina, pavyzdžiui, prekės, pagamina prekę, jau darbo laikas baigėsi, išvažiavo. Atvažiavo žmogus, jam vartus arba duris atidarė, prekės pasiėmė, išsivežė. Taip pat ir pas mus tas dalykas su teikėjais, kai į sandėlį, pavyzdžiui, atvažiuoja prekės. Taip pat viskas yra automatizuota, tu matai visas sąskaitas, matai visas sąnaudas, taip pat, kaip jau minėjau, skaitliukus visus. Žodžiu, patogumas pirmoje vietoje, ne viskas, kad online. Valdyti verslą daug lengviau, kada tu viską matai. Taip. O kaip sutarėt su kaimynais? Su kaimynas jokių problemų, viskas gerai, mes su visais draugaujam. Kur jūs nedraugausit, kai jūs taip skaniai maitina, tai visus turbūt kaimynus ir pažįstat. Ar yra tekę, pavyzdžiui, kad susipažinot su kaimynais ir dar kažkokį bendrą reikalą padarėt, ar užsakėt iš jų kokius nors, nežinau, ko ten prekiauja, ten ar YouTube kanalą kažkokią reklamą užsakėt, ar pas lipdukus spausdintais kažkokį lipdukus pasidarėt, ar yra tas connectionas, bendradarbiavimas? Aišku, taip, su kažkuriais boksais mes visada bendraujam, ten kažką iš vieno, pavyzdžiui, perkam, tų pačių lipdukų, kaip ir užsakėt, iš jų mes užsakom ten visus lipdukus, mums jie gamina, ten, su kaimynais, kas filmuoja, irgi taip bendraujam, kažkokias idėjas aptariam ir taip toliau. Visi draugiški, vienas kitam visada padeda, jeigu kažkas yra, arba reikia pagalbos. Su servisu taip pat irgi mums yra patogu, pavyzdžiui, mes turim mašinas, atvažiuoja į servisą, paprašai kažką padėti, sutvarkyti. Visi draugiški visada padeda ir šiaip pasišnekėti, pakalbėti yra malonu. Tai žodžiu, infrastruktūra, jau Nordspace tokia didelė kaimynų šeima, ne? Taip. Super, sėkmės jums. O mes visą šeimą maitinam. O jūs maitinat, jūs tai esat, kur subūrėt. Tai dėkui už pokalbį ir smagu ir linkiu, kad kuo daugiau atvažiuotų klientai ir kai žiūri šitą video, Talino gatvė 10A, Street Food Factory, atvažiuokit ir pavalgykit nuo burgerių iki burytų, iki saldumynų visokių, arba tiesiog pakeliu užsukite labai skanios kavos. Taip kad visi, kas išsinuomavę yra Nordspace, mes galim pasiūlyti visiems nuolaidą, tai važiuokit, ragaukit. Važiuokit, ragaukit ir būkit kaimynais. Taip kad sėkmės. Dėkui.